75 metų istorija, pergalės, asmenybės ir sirgalių atsidavimas Vilniaus Žalgirį pavertė legendiniu futbolo klubu. Laimėti viską, visus įmanomus trofėjus – toks Žalgirio tikslas. Laimėti ir pagaliau įgyvendinti visos Lietuvos svajonę – žaisti UEFA turnyrų grupių etape. Pasiekti tai, ko ne vienas šalies klubas dar nebuvo pasiekęs. Metų sezonas, dar viena medžioklė ir kelionė šio tikslo link. Okay, hi. It's very difficult time to say goodbye. This is most important time of the tax we have in the team, but in the contract I have option to leave and I have an offer, and so at this point it came so very fast and I had to take the option. Thank you everyone, and I really appreciate you for everything you've done. God bless you. Kaip spjūvis klubui? Turistas, vienu žodžiu. Edi Onazio išvykimas prieš lemiamas rungtynes vidury Europos turnyrų kampanijos tikrai vėlgi paliko tą nemalonų skonį burnoje. Nors atrodo, žaidėjas kalbėjo, kad atvažiuoja čia papulti grupių etapą. Mes arti grupių etapo, o jis išvyksta. Šut! Gege, gege, ja! Šut! Bravo, gerbė. Uzė, gama! Kom, kom, play, play, play! Play, play! Edi, atstaip zonu. Tvoj oponent. Ok. Play, kontratak. Ok. Pajakali, pajakali! Defense is more older, so they Edi, go. Edi, Edi, jis ataka, jis abaronė. No! Aha. Aš pasidomėjau Edi ir pasakiau, if you wish, sakau, sakau, čia nėra tau lygių, net negalim, net diskutuoti. Sakau, tu esi čia geriausias žaidėjas. Jeigu būčiau treneris, sakau, nu, nereikalingas man būtų komandui, nes žaidėjas turi kiekvieną dieną norėti. Relax, take it easy. Labą dieną. Labą dieną. Viso gero. I'm not attacking player. No, I'm goalkeeper. For camera he's very good. He's laughing, smiling, joking. And he's like a big actor, you know? So maybe for you, you put him like number one, but for us, no, he was like all the player. Ką jis aikštį darė, tai taip, jisai komandai padėjo, bet Rūbiniai, nu, nebuvo pats geriausias komandos draugas. Daug apie jį negalėčiau kažko pasakyti, bet į karą su jo neįčiau. 60 metrų padarim banimą. Sniego sešis. Vyrai su kovos. Jo. Nufilmavai? Kaip kalė išsikna. Su kovosim ir laimėsim. Jeigu jam geresnė situacija gavosi, jis ir išėjo, o dėl to, kad žmonės sakė, žinai, kad tipo galės sužaisti ir tada išėjti, nu, jeigu žmogus nenusiteikęs, tai jau geriau degul taip laisvai išeina, negu, žinai, pusė kojos prabėgioja tą laiką. Visi pokyčiai dažniausiai būna į gerą. Nepakeičiamų gi nėra.
Už baro neįk, čia labai varų daug. Labai, koks matai, bordelius. Šitas Utenoje, čia Vilniuje buvo, neprisimenu kokias rungtynės. Šitas dalykas irgi taurės finalas, neprisimenu. Panevėžį, kur pralaimėjom. Iš stadiono yra, žiūrėk, išvypo šita liustra, išvypo Žalgirio stadiono. Tas bareljefas tas, nu, va čia mūsų reiškia. Eik tu šik, koks didelis. Palauk, davai ten su tą viduriuką sutvarkysiu biškį. Vienu žiūrėk, reikia taip sudėt, kad viršus liktų gulėt ant viršaus. Jo, jo. Mama, tai apie ką šnekėjom. Va, ateina, ateina. Jis visą laiką ateina. Dėk galiu, man jau nervas įmas. Franci, pakabin. Gerai. Jeigu ne man, tas, tai aš nežinau, kad... Jie visą laiką tave palaiko. Tau būna sunku, lengva, jie visą laiką tave palaiko, jie yra tavo kaip varikliukas, kuris stumia į priekį. Taip, mes Lietuvoje gal neturime labai daug sirgalių, bet pietų keturi yra išskirtiniai. Kiek laiko darėt šitą? Ką? Kiek laiko šitą darėt? Visą vaikas. Ai, sumo, ačiū. Jei, klausyk, ko išvažiavo žvaigždė. Va, aš tai nutriuoju, tiesiog viskas, davai, apie tai ką. Davai, sakau. Nu čia futbolas, nu vieną dieną taip, kitą dieną taip. Suraskit mane be 20, tribūnai, suraskit būtinai. Jau, o tu jau be 20, tai jau reikia varyti visus. Davai, eina. Jaunimas, va čia matai, tuščia, va čia, jo, jo, liuks, liuks. Prašykit, prašykit žmonių, kad prisijungtų, prisidėtų. Давай! Я юс, не-не-не-не-не-не-не! Не-не-не! Алло! Минский! Герой, келем, келем! А что у сигнала довел? Емс! Не, бежочич. Голотик. Рейки, вот че бички жмем жмуню. Че? Че? Ну ладно, дай, дай жидеи помотиться, аргалесим нуляясь. Atrodo paprasta pakladė, bet čia taip nu, problemų. For me this atmosphere and this pressure that can give the supporter is very important for me. When you give everything they can see this. You cannot cheat on the pitch. You can cheat with your wife, but in the pitch you cannot cheat because they saw. And they are crazy about the club, so and we need them. It's very important to have them to be supported. Vienas, du, trys. Šiaip pats išpildymas iš 10-5. Nu, žmonių mažai reikėjo, žmonės nežino, kiekvienam reikėjo aiškint. Ir, žinai, nu, buvo problema, bet susitvarkėm. Pažiūrėsim bendrą vaizdą ir bus, nuspręsim, ar pavyko, ar nepavyko. Čia Uziela, baudos aikštelės prieigose, arčiau vartų ir kišas. Vienas nulis, Tomislavas Kišas muša įvartį. Puikios nuotaikos čia pas mus, rezultatas 1-0, Žalgiris kol kas užtikrintai kontroliuoja situaciją. Pakomentuok. Nu kaip? Nu ten komentuok. Normaliai, normaliai. Kol kas normaliai. Yra šansų, kad galim išeiti dar toliau. Yra, yra. Pamatysi, Norvegijoje pamatysi. Pesimistas. Tai pamatysi Norvegijoje.
Aš tai tikiu, kad mes galim. Vienintelis šansas buvo su Mūra. Ir čia šansas yra, ką? Rezultatas geras kol kas. Pirmas kelnys. Nu, pirmas, bet... Net futbolininkai buvo pakė, turbūt išėjo, tai pasižiūrėjau kai kurie. Klint kapitonas su kamuliu, smūgis ir vienas du. Fantastiškas smūgis į tolimą į vartų kampą. Gerai. Dešinėje jau veržės arčiau vartų. Vitemono perdamas arčiau, kad čia Stanko Džibrilis čia lygino rezultatą. Suotas čia Vilniuje ir visa intriga, kaip ir buvo galima tikėtis, kelias į Būdę. Neblogai čia ne rezultatas, ar tu girdi, Vaidai? Neblogai čia ne rezultatas, turėjo būti rezultatas. Šiaip aš netikėjau, kad ir taip nebūtų. Bus gerai arba blogai, po galutinio rezultato. Pirmie atvažiavom ir dabar paskutinį išvažiuosim. Normal, normali praktika. Tos rungtynės parodė, kad ir be savo to tokios ryškiausios žvaigždės su pačiu plačiausiu Wikipedijos įrašu žalgiriečiai gali puikiai žaisti ir išgyventi. Happy birthday, Dėmius. Also have this kind of instruments, Dainius. And we know Number that you are very, very happy that you're already 50. I had a very interesting time with you. But the most important thing, what I treasure in you, your love to Žalgiris. Smiling, at least smiling. I love you. I love you, Dainius. Negaliu sakyti, kad juodas jumoras. Nu, būna ir juodo jumoro daug pas mane. Kas ilgiau čia būna Žalgiris, tas perpranta. Ne, su mano šuntim tikrai nelengvas atarnas, jis nu, su charakteriu šuo užsispyręs ir ketvirtas vaikas pas mane. Realiai, tai čia ketvirtas vaikas. Nelaimėjo antras liko. Ramaus charakterio. Toks pats ramus kaip pat. Gerai, dėkui.
Tik su žaidėjais gal lengviau negu su šuniu. Žaidėjai nesikandžia. Ne tik nufilmuos, dar ir kulinarinį šou parodysiu. Kaip reikia gaminti. Kaip be būtų, turim tą istorinį šansą. Ir laukiam jo su nekantrumu. Visi laukiam, visi norim, visi tikim. Tai gali būti tas momentas, kur gali daug kam pakeis gyvenimą. Jeigu tu myli šitą darbą, vis kiekvienas rungtynės tau turi būti kaip paskutinės rungtynės. Kaip ir Vilma sako, šiandieną laukia Čempionų lygos finalas. Todėl, kad kiekvienas rungtynės turi būti kaip Čempionų lygos finalas. Taip, jos skiriasi emocijom, žiūrovų skaičium, dar kažko, bet jeigu tu esi profesionalas, nu, tai tau visos rungtynės turi būti vienodas. Mūsų su Mikoliūnu svajonė karjeros pabaigoj papulti grupės ir pagaliau įgyvendinti visos Lietuvos svajonė. Kiekvieną kartą su Mikio aptariam. Mane mama mokė daug dėti svečiam. Ten sėdėsi, prašau. Emociškai ir apskritai pats svarbiausias laimėjimas, tai pirmą kartą Lietuvos taurė laimėta. O kas liečia asmeniškai, tai jo, turbūt šita taurė tai geriausias A lygos žaidėjas. Sužaidė rungtynės ir vieną sezoną pritrūksta, žaidė kitas, antrą sezoną pritrūksta, vis žaidė, vis trūksta ir dabar, kai esi arčiausiai to tikslo, savo svajonės, su savo mylimiausia komanda, tai aš manau, viską tai ir pasako, kad svajonės sėkimas visą laiką turi būti su tau mylimiausiu žmogumi, o šiuo metu su mylimiausia komanda. Mes biškai šnekėjom su treneriu, noriu paprašyti vieną dalyką, kad filmuotumėm rytoj po rungtynių. Darom pauzę, nes iš tikrųjų visi susikaupė, visi sudirgė, pasakyt mes kol kas neturim ką, padirbkim ir pažiūrėsim, ką turėsim. Šiandien nieko. Nu, šiandien nieko ir rytoj.
sakau, klausimas skamba paprastai, kiek svarbius, tai atsakymas dar bus paprastesnis, nu, bėlė kiek svarbius, nu, nu, nežinau, nežinau, kaip tai išreikšti, skaičiais, procentais, kaip, nepaprastos svarbos. Kokio to žingsnio trūksta, trūksta. Bet kažkaip žiūriu ramiau į tą ateitį, žinai, gal. Nu, nepaeis šiemet, nu, būna gi viskas, žinai. Bet dabar kažkaip taip, kai matai, kad tu gali žaisti, ne, su daugu. Kažko trūk pritrūko, ne, visą laiką, ne, kažko vieno. Vieno žmogaus ar vieno kažkokio sprendimo. Tai. Svarbiausia, kad žiūrėt rygdieną, o ne pas ten bus, bus, nebus, tai žinau. Kad rytoj nepasidirbtume, kažinai. Man tas yra. Kai pamačiau pirmą kėlinį Vilniuje, tai nežinau, buvau net gal 110% užtikrintas, kad tikrai mes galim praeiti ir čia nėra jokio stebuklo. Jie tokie pat žaidėjai kaip ir mes. Og så heddes det i nettveggen av Sylvester. En ny mulighet det for gjestelaget. Store rom motsatt. Nerbikas kan få skutt derfra, og det gjør han. Og så må... Hornen kommer. Så heddes det, og så er det en fantastisk redning. Solbakken foran det, så kommer han helt alene med keeper, kommer Ola Solbakken, publikum reiser seg, han runder keeper, og så sklir han, og får frispark mot seg. Ai, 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 der får Glimt i hvert fall sjansen. Yes, ok. Hvor er du? Hvor er du? Er du gav og kort da? Nei, nei. Er du gav? Så ballen fremover. Går, kommer skuddet. Keeper gir retur. Ja, det en ok mulighet for... Pagal rungtynių momentus galėjo tik Žalgiris įmušti. Galėjo du, turbūt ten truktelėjo vieną tokį vartininkas. Buvo baig momentas, neįmuši tu, įmuša tau. Kai Žuelis Bapisu nepasiekė kamulį, tik tai labai gerai, kad Norvegas paslydo ant nukritusios lašyšos kuros ir griuvo į Gertmaną. Kas yra buvo su apsauga? Nu, kadangi ištraukėm vėliavą, Žalgirio atėjo pradėjo sakyti, kad negalima. Negalima pradėjo aiškinti, kad čia UEFA delegato šitas, tipo, atidėjo, kad atiduok vėliavą arba išneškį mašiną. Aš sakau, nu, duosiu protingą patarimą, nuveskite į priešingą sektorių, kur toliau nuo sergalių. Nu, mažas kas. Mažas Žalgiris laimės, jie ten pradės pykti, dar kažką. Tai. Po to nuvedė į saugesnę vietą. Sakiau, jeigu Žalgiris laimės, bėgsiu į aikštę. Sakiau, bėgsiu su dviem jūsų mimis ant kupros ir man zin. Tai sakė, mes čia turim regbistų. Her
det bra gjort av Vettlesen til Saltnes, og skyter han, og så får vi en fantastisk redning av Gert Monas. Hva er vi som skylder, blei? Bjørkan, så skyter Bjørkan, og så redder keeper igjen. Pellegrino til Botheim. Slepp det mot Solbakken, og så er det skåret! Ola Solbakken sender Bode og Aspira til himmels! Ola Solbakken! Kommer den på bakgrunnen, så hendes det like utenfor, og det er Кис и я. Пиши, блядь. С Украиной команда, гану. Ты или не карта, блядь. Но! Блядь! Fuck off, блядь! Что там, блядь? Сука, блядь. Og så blås dommeren av Bodø-Glimt. Det er klar for gruppespill i Conference League, og hør den stemningen. Сколько вам надо моментов там? Ну, тот есть момент, его надо забить. Один момент, который мне нужно забить. Ты идите, а, пожалуйста, идите, идите. That was really... Even thinking about it now, really, it can sound weird, but it's painful. All these people, all these fans, they believed in us and my teammates and their family and my family, and when everybody believes in you that much and then you feel like you disappointed them, you know? Atrodo, nu tiek nedaug trūksta, tu jau kažkur ten ir pasirodo, kad tu ne ten. Arti buvom. Kažkaip toks net ne žingsnio trūko, tokio žingsnelio. Thank you for that feeling of hope. I enjoy that, really. I was and I am proud of all of you. From now starts another part of the job. We must respect the place where we are and what we must do. How strong we must be. We have no choice. We need to move forward to start to create another page of history. Я стоял опять возле этих дверей в группу. В прошлом я туда приходил, то здесь я по лесенке спускаясь пришел туда. Но все равно стоял возле теней. Но я думаю, они откроются когда-нибудь. Это есть моя большая цель, большое желание. Жоржи, что не посакисти, че, ну, рейка та поёвст. Открыла бы босс сумку, и рки май там бабички сумку, мой реалига потом гришт. Laiką kova
jauni karšti, matyt, nori papulti čia į Žalgirį ir nori rodyti, kad, kad jie verti. Bijau sumeluot, kuris treneris sakė jiems prieš varžybas, bet prieš einant į aikštą, sako, eikit ir pasiimkit jų kontraktus. Kur mano šeštas? Dava. Iš jūsų akis sostinės derbis. 30-asis turas, kuriame susigrums dvi Vilniaus komandos. Like always, my friend. Oh, hi, Gustav. Aplausim, Gustav. Zelkevičius apdovanos geriausią rugpjūčio mėnesio jauną žaidėją Gustą Jarusevičių. Okay, kontroliuok, laikyk, laikyk. Čia, Uzi. Numušim tokį vieną metą. O čia vienas nulis, Karolis Uzėla muša įvartį ir pasibaigia ta sausa riterių trijų nepraleistų rungtynių serija. Hey guys, keep the ball here. 10 more minutes, they're dead. Čia labai pavojingas žaidimas, kas be ko čia geltona kortelė. Čia labai grubiai sužaidė Francis Cherry. Hey, yeah. Eik iš čia. Eik tu, eik tu, kurva, klaunas, blė. Tu, blė, tu vapščiau susukęs. Go away. Čia, čia, žiūrėk, jis mane stumdo. Blė! Bravo, išeinam. Bravo, Uzi, bravo! Tu klaunė, blė. G, G. Įsi, Ugo! Blėt, mes tam pasiruošim. O! O! Ate! Iš Videmona Grigaravičius, perdamas arčiau vartų ir Gertmanas! Traukia mirtinas smūkį. No improvisation, guys! Čiu! We're not ready in the box. Nobody was ready in the box. Wait! Nu kurva, kaip taip? Guys, faster back! Kish, my friend! Kish! Uzi from this corner runs back! Bravo, Uzi, caras! No. Op, op, op! Hey! Iš kelio pataikė į nugarą. Kurva šiukšlį, kur tu bėgi, blėt? Ramiai, ramiai, ramiai! Kuo jis čia paslyda, blėt? Go with him, I cover you. No, I'm too... Finish, what? Episode finish, watch the ball. I cannot go fast for four. But I drop in your position, Mane, Mane, in front, step in front. Play, play, play! Vienas, vienas! Tunakum, kaip! Tikrai Žalgiriui bus labai sunku antrame kelinyje. Mane! I said in front. Who then? It's your zone! Пиздец. If I have one word to say, it was that for those who don't understand Russian. It's saying like, yeah, it was very hard, and especially you lose after Europe. I push myself, and I say, please, please, please give me power, because it's difficult to play motivation. Ерисевичус и этот, Яков. Давай, всех троих. Нам нужно отпахать, понял? Да, да, да. То, что говорили, ты помнишь? Да. Давай. Три скитима из карто. Фрэнсис Черемя полека айкште, užleidžia эстафетę Густой Ярусевичу. Смугис į vartus, Virpstas. Молодец! Sakyčiau, tai jau tampa tokia vizitinė kortelė. Labai geri akcentuoti smūgį. Dar tokių reikia. Ei! И
Jeigu aš pamatysiu, kad tarkim yra situacijų, kada jaunas žaidėjas nėra teisus, aš jam pasakysiu, kad tu neteisus. Bet jeigu aš matysiu, kad jis teisus, aš visą laiką užstosiu, nes aš esu buvęs tokiuose situacijose ir puikiai suprantu, ką tai reiškia. Как будто что-то украли, блядь. Guys, message from supporters. If you come to this team, you need to play for this team and to fight for this team. They die to see what we play. Vakarą Marijampolėje paaiškės ir paskutinysis, jeigu taip galima pasakyti, finalo ketverto dalyvis. Sauliuk. Guys, we start a new series from tonight. Vilniaus Žalgiris šiek tiek šlubuoja, nelaimėjo dviejų pastarųjų savo mačų iš eilės. Expedient is not in the edge, it's in the head, guys. Play our game, no, no. Vienerios rungtynės, viskas spręsis būtent čia ir dabar. Čia Hugo Videmonas smūgis į vartus rikošetas ir už galinės linijos nuskrėjo kamuolys. Yes, change, Džibril! You! Gorobcovas prie kamuolio smūgis į vartus. Gaudik, su. Gelbti savo ekipą Edvinas Gertmonas. Lep, lep! Ir Gremovas į baudos aikštelę. Perdavimą nutraukti Džibrilių Džiav nepavyko, čia galimybė ir Edvinas Gertmonas dar kartą šiuose rungtynėse gelbėja savo ekipą, smūgis į vartus ir šalia jų praskrėjo kamuolys Nikolasas Gorobcovas. Visiška lygybė 0-0 čia po pirmųjų tų 45 minučių. Tell to the middle midfielders to go open, my friend, we need to play what you are doing here. Shooting balls like kurva village team, like. No foul, no foul here. Kick, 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 kick. Čia pavojinga baudos aikštelėje prie Edvino Gertmano ginamų vartų. Gama, blėt! Speak! Tačiau viskas bent jau kol kas baigėsi sėkmingai Vilniaus Žalgiriui. Don't do this. I didn't tell you. Kick the ball. I can't read your mind. Jarusevičius čia priekyje, tik pasirodęs po keitimo, stabdosi kamuolį jaunasis Gustas Jarusevičius. Ir toliau su juo lieka futbolininkas, kišas į vartus labiau čia viršių. Bravo, bravo, Gustai! Caras! Ir čia baigėsi pagrindinis rungtynių laikas. Labai super buvo. Des, bet gavai progą durk iškart, neieškok nieką, nuo 16-20 metrų gavai durik. Maybe we'll be in penalty, but we will win this game because we are more hungry and more focused. Okay guys, we'll win. Come on. Tyliai čia Donato Rumšo Šilpukas. Nu ir čia kimba į atlapus vienas kitam Uzielą su Gorobcovu. Ir čia labai. Negražus vaizdai, Seržas Liudzi greuna Nemanja Liubisavljevičiu. Smūgis į vartus ir gaudo kamuolį Edvinas Gertmonas. 90 minutė ant suolo, šimtinė ant suolo, 110 ant suolo, 120 ir išleidžia treneris Tatko. Pat penaltį nikogo nebūtų pasakyti. Ну только Татку. Не работает финала, когда мы еще пенделя. Mes netrukus kelsimės į baudinių seriją. Kai tu žinai, kad tu esi tas, kuris smūgiodavo į laik 11 metrų baudinį, būdavai pirmas iš pasirinkimų ir dabar tu negali, tai labai sunku. Nu labai sunku. Pirmai. Татко, Hugo, you shoot penalty. How? Мена я пендели мужики, бет видео не отрёк. Что? Не сварбо. Ох. Виска сейчас меска отрёк, и ты шесть жмонес. Окей? Воробцова жена и пац, а весус кетус породов. И
Jeigu staptelė prieš... Nėra tokių. Nėra. Visi... Vis, vis, davai. Davai, gerai. Spokojnu, spokojnu, uvirinu, ok? Come on, ir Ivanas Tatomirovičius. Futbolininkas pasirodęs pačioje pratesimo pabaigoje. Ir leidimas smūgiui duotas. Ivanas Tatomirovičius čia 1-0. Čia jau mind games. Arba su galvos blėti priešingą. Kas būtų logiška. Ir į tą pačią vietą. Pataiko Nikolasas Gorobsovas. Taip ir galvau. Jau reikia pradėti gaudyti jos, blėti. Ten buvo Ramono puikus darbas, iš tikrųjų, su Duvos vartininkų treneriu. Nes jis, nu, senas Vilkas, sakykime, žinojo, kad mes turime irgi informaciją apie tų Duvos žaidėjus. Ir jis liepė visiems keiskit ne į tą kampą, kurį muš. Sakym, tu muši į dešinę, dabar muški į kairę. Nesvarbu kaip. The penalty is not just luck. It's also quality about the foot. Smūgis ir jis yra tikslus. 2-2. Vėl į kitą pusę. Jefremovas nepataiko į vartus. Jie, blėt, visus pakeitė, nu. Pėčiai, blėt. Iš tikrųjų, jiems tai visai gerai pavyko, nes aš realiai atspėjau gal vieną tik ir tą patį jie gerą promušę. Gerba! Dabar smūgiuoja tiksliai Garga. Bei lygina rezultatą 3-3. Dabar netiksliai smūgiuoja Josipas Tadičius. После суперкубка, когда я все видел пробитые удары, сказал, может быть, мне не надо смотреть на эти мячи, которые бьются с точки. И я не смотрю сейчас. Даже Хуга, когда бил. Хуго Видемонас. He's not in the Хуго? Сегодня с капитаном Рыщу. He is, will be okay. Сузас dabar turi galimybę sugražinti pranašumą šioje serijoje Vilniaus Žalgiriui. Videmonas prieš Janiko Glu ir čia laimė Rugo Videmonas. Sūduva ir vėl. Priversta lyginti rezultatą. Please God. Da ir da. Načio Kasiasas 4-4. Jau mušo kokį 8-7, nes jau tada ir tie, kad gali tau reikti mušti. O tada tai... Nenorėčiau. Tai duos kortelę, blė. Referi! Referi! Tai duos kortelę! Blė, tas klaunas. Pažiūrėkis kaip iškas. Rodykit raudonoje. Čia raudona, varyk lauk. Dabar Žalis Bopesu. Reikia ir tikslaus smūgio. Būtent tokio ir sulaukė dabar Vilniaus Žalgiris ir šios komandos aistruoliai. O čia dar vienas futbolininkas keliaujantis smūgiuoti kamuolį į vartus prieš savo buvusią komandą. Semiras Kerla. You know where he shoot. But Gert, manau. I hope, maybe it's better. Šitur kažkada nuskesti, nuskandins, pamatys. 100% neimuš. Semiras Kerla pagatino Gertmoną, smūgis netikslus ir čia triumfuoja Vilniaus Žalgiris. Slystelėjo šiek tiek atrodo Semiras Kerla. Pagavo mūsų plėčių. Baigėsi rungtynės, komanda papuola į kietą etapą, atsisėdi, ramiai apgalvoji. Treneris viską padarė gerai. Jisai leido žaidėjas įmušė, mes kitam etape. Reiškia, treneris viską padarė gerai. Jau čia atvysiu man. Matai, ką padarė župlys? Kas Kerla iškas įduodas. Bet man tai nekas dabės kitam savišti, kas. Mūsų vis tik įrekoja atėjo. Jo, tai tas einas sako, kad jis iškas įduodas. Bet pagavau, jis staptelė, aš staptelėjau, jis labai susimėti, kur mušti. Tuo mikrofonas visą
nulis. Dažniau uždėk, prieš Panevėžį nulis, čia nulis.